Sveiki visi Linelis Raido kanalo žiūrovai. Šiandien su jumis dar viena Honda, dar vienas superbaikas, tai Honda CBR 954RR Fireblade, jeigu pilnai. Šitas motociklas iš tikrųjų aš galėčiau įvardinti kaip pabaigos pradžia. 92 metais Tadao Baba, Honda inžinierius, sukūrė patį pirmąjį Fireblade. Na, o šitas modelis yra jo paskutinis kūrinys. Tai yra 2002 metai, tai yra būtent modelis 954, yra ištobulintas, išblizgintas, visaip kitaip ižinžinierintas ir tai yra vienas geriausių motociklų pasaulyje, be abejonių. Yra tuo laikmečio motociklai, tai jos dažniausiai vadindavo ir dabar po šiai dienai tuos senus motociklus vadinam kuvalda. Kuvalda todėl, kad jie yra sunkus. Jie yra galingi, bet jie yra sunkus. Šitas motociklas yra 113 kW, 101 N ir 192 kg. Tai čia jau yra su visais skyščiais. Tai vadinasi, kad mes turim mažiausiai 20-25 kg lengvesnį motociklą už savo priešininkus. Ir nesvarbu, kad jie yra galingesni. Tai todėl šitas motociklas jisai pilnai dalyvavo, sakykime, toj kovoje ir jisai ilgą laiką lyderiavo būtent dėl savo inžinerinių sprendimų. Tai iš tikrųjų labai smagu, kad vienas iš kanalo žiūrovų, sekėjų, man tiesiog parašė, kad žiūrėk, turiu tokį motociklą, tvarkingas, prižiūrėtas ir galbūt norėtum nufilmuoti video apžvalgą. Tai iš karto pasakiau, kad taip, labai norėčiau, mes susiderinam ir dabar aš esu prie šito motociklo. Pravažiavau kol kas visai nedaug. Tai, tikrai labai smagus motociklas. Tiesiog važiuoju su juo kaip su 600 kubikų, tiesiog jisai daug geriau važiuoja. Aš turiu omeny 600 kubikų, tai labiau buvo gal iš tos, sakykime, jo svorio ir to manevringumo. Tai vėliau išvažiuosim šiek tiek į kelią, palinguosim ir papasakosiu daugiau apie jį. Dizainas. Tai jeigu vėlgi paimti tuos metus, visą laiką, kai kalbam apie motociklą, kuris yra, tarkim, 2002 metų, 2006 metų, 2008 metų, tai reikia nusikelti į tą laikotarpį ir bandyti iš tos perspektyvos suprasti apie tą motociklą. Tai faktas, kad mes jo negalim lyginti su dabartiniu RR, kuris yra 160 kW, pilnas visokiausių, sakykime, technologijų, ten ir tractionai, engine mapai ir taip toliau, ir kur apskritai yra vienas galingiausių motociklų pasaulyje šiuo metu. Bet visą laiką reikia atsižvelgti tai, kaip tai buvo 2002 metais, kaip tai buvo 2003 metais. Ir palyginti su tais motociklais, kurie tuo metu buvo populiarūs. Nes mes dabar pažiūrim, sakom, sena Britva. Sena Britva, taip, bet reikia įvertinti, kad šiais laikais sukurti tą motociklą yra žymiai lengviau. Ir dabar sunkiausia dalis yra adaptuoti jį prie kažkokio tai Euro 5, Euro 6 standarto. Ir kai tu esi surakintas kažkokioj tai savo fantazijų ir turi viską ten derinti, skaičiuoti ir taip toliau, visokie katalizatoriai, tada nieko nebuvo. Pagamino motociklą, jisai gerai važiuoja, jisai yra sertifikuojamas ir jisai eina į pardavimą. Tai būtent tas mane ir žavi, kad aš visą laiką žiūriu, lygiai taip pat kaip, sakykime, su architektūra pastatais, tu kai žiūri į pastatą, senas pastatas, bet tada reikia pagalvoti, kaip jį, pavyzdžiui, pastatė. Kažkokios ten, sakykime, tos pačios piramidės ir taip toliau. Tu net neįsivaizduoji, dabar žmonės negali Gedimino kalno apsaugot, kad negriūtų jisai tenai, tos nuošliaužos nebūtų. O tada žmonės darė ir kūrė tokius dalykus, kaip ten tuneliai kalnuose traukiniams, kaip visokios ten piramidės, šventyklos ir taip toliau. Tai sakykime, su tom visom apžvalgom ir to požiūriu, tai turėtų būti lygiai taip pat. Kai tu žiūri į seną motociklą, tai jį reikia žiūrėti ir to laikmečio, sakykime, to laikmečio mąstymą. Aišku, kažkas gimė 2002 metais, kažkam ten buvo 10 metų, kažkam buvo 20 metų, bet kokiu atveju tai vis tiek nekeičia to fakto, kad mes dabar negalim sakyti, čia kaip ir neblogus, bet čia aš geriau paimčiau ten 2007 metų Gixxerį. Jisai bus naujesnis, jisai bus technologiškai labiau pažengęs, bet čia būtent ir yra tokie dalykai, kur pirmą kartą kažkas padaryta, kur, pavyzdžiui, čia yra titaninis išmetimas. Ir sakykime, įsivaizduokit, tie laikai, tokios technologijos padaryti ir taip toliau, tai čia yra labai daug visokiausių niuansų. Kaip jie tą kūrė, kaip jie tą matavo. Čia yra tiesiog reguliuojamos priekinės šakės. Irgi tai visa šita tai yra, ta prasme, toksai grinai požiūrio klausimas, kaip į tai pasižiūrėsi. Aš jau nekalbu apie tai, kai atsisėdi ir jisai važiuoja ne ką blogiau negu dabartiniai nauji motociklai, tik tai nėra lempučių, kur ten ABS arba ten koks traction kontrolas mirksi ir taip toliau. Čia yra tikras motociklas, čia esi tu, kelias ir
daugiau nieko. Niekas tau nepadės, niekas tavęs nepristabdys ir taip toliau. Esi pilnai atsakingas už save ir už motociklą. Tai vat, dizainas iš tikrųjų, man jisai tikrai labai gražus. Man šiaip Hondos yra labai gražios, aš jau apie tai esu šnekėjęs, bet jūs pažiūrėkit, čia tikrai yra, vat, jeigu lygint su to pačiu ir pirmu, ar Gixxeriu, ten tom visom Kuvaldom, tai jūs pažiūrėkit, kaip jisai atrodo. Tai atrodo kaip modernus ir jisai šiai dienai tikrai nenusileidžia, sakykime, apynaujam motociklam. Naujausi taip, ten ledukai, ten susiaurėja, dar kažkas, bet jūs pažiūrėkit į šitą grožį, į šitą šedevrą ir į šitą meno kūrinį. Negaišiu laiko. Daug čia pamokslų priskaičiau, sėdam ant motociklą, važiuojam, o tada pamatysit, kaip jisai važiuoja. Nu va, šiuo motociklu, tai tikrai nepasakysi, kad 2002 metai, reguliuojamas priekinės šakės, skaitmeninis prietaisų skydelis ir analoginis tachometras. Tai greitis, rida, tepalo indikacija, laikrodis, kuro sąnaudos, tripas. Ir visi šitie dalykai jau buvo, jau atrodo tikrai moderni. Aš įsivaizduoju, tais laikais tai čia buvo motociklas tiesiog, sėdžiu ant jo žiauriai patogiai ir sėdynė tokia yra šiek tiek didesnė. Tai tas motociklas tikrai yra tinkamas ir kažkokiam tai ilgesniam pasivažinėjimui, tolimesniai kelioniai. Taip pat gale yra po sėdynė didžiulė daiktadėžė, tai čia turbūt viena iš didžiausių mano matytų daiktadėžių, daiktam kažkokiem tai susidėt po galinę sėdynę. Kitur būna ten dokumentus gali įsidėti, kažkokį piniginį įsimest, nu čia tikrai gali įsidėti daiktų. Štai kaip tas gražuolis vedasi. Nu ką, lekiam. Nu kągi, galiu pasakyti tik tiek, kad man labai smagu, kaip visada man labai smagu. Nu, motociklo lengvumas žiauriai gerai jaučiasi ir anksčiau tik tai sakau, žiūrėjau kažkokius apžvalgas, skaičiau apie juos ir nebuvau prisilietęs, tai labai daug kur buvo komentarų, kad va, tikrai patogus, tikrai lengvas, tikrai manevringas. Wow, žiauriai lengvas, žiauriai manevringas ir nu tikrai, ta prasme, aš ten vis galvoju apie kažkokius RR-us, ten R1 ir taip toliau. Čia yra geras mocas, čia yra tikras geras mocas. Vienintelis, ko man čia trūksta, tai dempferio, bet čia, ta prasme, nu, sutvarkoma šita problemėlė, bet čia yra, wow, taip kaip vis važiuoja, tu neperteiksi žodžiais, čia reikia atsisėsti, pabandyti, kad galėtum tą suprasti. Yra išplonintos, labai stipriai yra išplonintas sienelės, todėl mes turim visuose diapazonuose turim labai gerą galios paskirstymą. Nėra taip, kad jisai sukasi ten tik nuo 8 ar tik nuo 9, jisai sukasi visur. O dabar važiuojam antrų bėgių, pasižiūrėkit, kaip jisai sukasi. Nu čia yra tiesiog, čia yra tada, kai inžinerija buvo gerbiama ir darė tikrus stebuklus. Nu čia yra sunkiai nupasakojami dalykai, kaip aš jaučiuosi vairuodamas šitą seną Britvą. Sėdėsena žiauriai patogiai, su juo tikrai galima važiuoti. Vat sekantis RR-as buvo SC57, apie kurį kalbėjau praeitam savo epizodė. Tai jau jisai buvo, sakykime, biškį kitaip sukurtas ir jisai buvo nepatogus. Dar sekantis SC59, jau jisai vėl buvo toks, sakykime, universalesnis, su kuriuo tu gali ir pasivažinėti tolimesnėm distancijom ir vat, tiesiog kažkur tai trasą ir taip toliau. Tai šitas motociklas labai patogus, labai maloniai sėdisi, 18 litrų bakas, kadangi tai jau yra įpurškimo sistema, tai jo ir sąnaudos yra, sakykime, krikščioniškos, lyginant su karburatoriais ir litrais.
Tai vėlgi, kažkam tai yra aktualu, kažkam tai yra mažiau aktualu. Toks motociklas, kuro sąnaudos turėtų būti visiškai neklausimas ir visiškai neaktualu. Tas pasitenkinimas, kurį aš gaunu dabar vairuodamas šitą motociklą, vėlgi jis yra tvarkingas, jis yra visas prižiūrėtas, ta prasme, išlaižytas ir taip toliau. Tai čia yra tikrai wow. Kaip jisai sukasi, nu čia yra žodžiai sunku paaiškinti. Ir vėlgi, aš visą laiką galvoju apie tai, kad čia yra 2002 metai. 2002 metai. Tai yra, nu, iš tikrųjų tai yra, kai seksas buvo saugus, o motosportas buvo pavojingas. Čia yra va tokie metai. Aš jau nekalbu ten apie 96, kur tas yra dar labiau pakelta. Čia yra, nu, čia yra tiesiog. Va, kaip jisai vadina? Patys matot, ką jis daro čia yra, nu, man trūksta žodžių. Tikrai niekada negalvojau, kad taip kalbėsiu apie tikrai senesnius motociklus, bet su mielu noru priglaušiau tokį motociklą ir su juo daily drivinčiau, nes iš tikrųjų tai yra super. Dar vienas dalykas, tai yra Honda. O Honda tai yra patikimumo garantas. Tai ten vožtuvų tikrinimas, jeigu aš neklystu, apie 20-25 tūkstančiai kilometrų. Tai didžioji dalis, kiek skaičiau review kažkokių, tai vat, kurių žmonės atvažinėja su to motociklu, tai jie sako, net neverta tenai lįst prie tokios ridos, nes sako, ten nėra ką tikrinti, nėra ką žiūrėti. Tai čia vėlgi turbūt viskas priklauso nuo priežiūros, nuo kaip buvo važinėtas su to motociklu, bet tai yra tikrai patikimas, geras, galingas, lengvas motociklas už tikrai prieinamus pinigus. Tai jeigu kažkas tai svarsto pirkti Britvą ir ten dairosi į kažkokį tai gikserį apie ten 2 metus, tai labai siūlyčiau dasimest pinigėlių, pasiieškoti kažkokio tvarkingo varianto arba labai netvarkingo varianto ir jį susitvarkyti, tai irgi yra šitam motociklui ir gera opcija. Plastikai kainuoja daug, bet visa kita variklis tai tikrai galima susitvarkyti ir pasidaryti ir turėti tokį eksponatą, kurio vertė, manau, jau nebekris, nes tai yra tam tikra istorijos dalis, inžinieriaus sukurtas paskutinis modelis. Tai yra, ta prasme, yra dalykai, kurie tą motociklą vertę išlaiko. Dar kas išlaiko, tai kad mes tokių motociklų nebeturėsim. Tie visi motociklai, kaip ir jau minėjau pradžioj, emisijos, standartai ir taip toliau, ir jie nustoja važiuoti. Tada jau reikia juos programuoti, reikia keisti išmetimus, reikia ten daug viską padaryti, kad jisai pradėtų normaliai važiuoti. Kad jis neturėtų jokių duobių, kad jisai netitiktų jokių emisijų ir taip toliau. Motociklas ir emisija, jis neturi atitikti emisijos. Čia yra visiškai kitas dalykas. Čia mano toksai požiūris ir aš kol kas man nieks neįrodė kitaip. Nu wow, važiuojam. Jisai prisako, ką tu darai, daryk daugiau, stipriau. Nu, tiesiog, labai žaviuosi tokiais motociklais, labai žaviuosi tokiais žmonių sugebėjimais taip sukurti daiktus. Ir vėlgi, mano reference pointas yra viso šito yra laikotarpis.
Važiuojam! Nu ką? Sakiau, turbūt yra žmonių, kurie dar gimė nebuvo, kai šitas motociklas buvo sukurtas, kurie žiūri, bet yra žmonių tikrai, kurie supranta, yra žmonių tikrai, kurie turėjo tą motociklą, kai jis išėjo tik tai naujas. Ir, nu vėlgi, grįžtam prie tos emocijos, tai aš asmeniškai manau, kad dabar nuėjus į parduotuvę, sumokėjus ten 24-26 tūkstančius eurų už Honda CBR 1000 RRRSP ten 2, tai tikrai nebus tas pats, kas 2002 metais nuėjus į Honda, sumokėjus ten, iš tikrųjų net nežinau, kiek jis kainavo, bet sumokėjus tos didžiulius pinigus ir gavus Honda CBR 954 RR Fireblade, tikrai emocija nebuvo tokia pati. Nu, šituo aš esu praktiškai 100% įsitikinęs. Tai yra visiškai kitas dalykas. Dabar ta pinigų vertė yra visiškai kitokia ir nu, tiesiog, čia yra šedevras, čia yra toksai stebuklas, sakyčiau. Net nežinau, nu, man tiek emocijų, kad labai sunku pasakoti. Sėdime mes patogiai, atrodome mes labai gražiai, važiuojame mes labai šauniai. Dėmferio trūksta, tikrai norisi čia dėmferio, bet čia, nu, toks dalykas, kur tikrai reikia. Bet apart to, tai yra, nu, man tiesiog trūksta žodžių tai apibūdint, kiek tai yra džiaugsmo, kiek tai yra pirmas senas turbūt motociklas, nes jis tikrai senas, jam 20, tuoj bus 2 metai. Tai jisai labai senas motociklas, bet aš kai ant jo atsisėdau ir pradėjau važiuoti, tai man tiesiog, nušvito visas pasaulis gražesnėm spalvom, kad tokie kūriniai buvo sukurti ir kad jie vis dar, šitie dinozaurai, gyvuoja. Nu kągi, aš manau, kad ta gražia gaida galima ir užbaigti šią apžvalgą. Tai iš tikrųjų tikiuosi, kad puikiai perteikiau tą emociją, nubėgsit bent jau į Mobile.de pasižiūrėti, kokios jų kainos. Galbūt kažkas nuspręs nusipirkti, galbūt kažkas abejojo. Tai va dar vienas toksai mano būtų patarimas, kas ieškot 600 kubikų britvos, tai šokit ant tokio RR. Tai jums patiks ir jūs su juo ilgai mėgausitės ir turėsit daiktą, jeigu prižiūrėsit, kurio vertė, sakykime, nebeturi krist, nes jau nebėra kur. Tai čia būtų mano toksai patarimas, negu žiūrėti kažkokius tai ten 600-ukus. Ir tikrai daug kas rašot man dėl ten kokį 600 darkšai ir aš ten taip galvoju, nu, ZX6R, jo fainas, man labai patiko 2007 metų. Manau, kad toksai variantas būtų tikrai labai optimalus. Jausitės kaip ant 600, tik tai važiuosit žemesniais sūkiais ir turėsit tokią dar, sakykime, įdomią istorijos dalelę. Čia mano nuomonė ir aš tiesiog duodu jums tokį patarimą. Tai kągi, ačiū, kad žiūri, dar vienas video į pabaigą, aš važiuoju, atiduosiu šeimininkui, paspausiu ranką, kad padarė tokį pasirinkimą ir turi tokį motociklą ir taip jį gražiai prižiūri. Gražios visiems dienos, iki pasimatymo kitose mano video.